Kinija vėl didina spaudimą Taivanui. Praėjusią savaitę fiksuotas rekordiškai didelis Kinijos karo lėktuvų įskridimas į Taivano oro gynybos identifikacijos zoną, Air Defense Identification Zone, arba ADIZ. Nors bendras lėktuvų skaičius nebuvo rekordinis, 21, o rekordas 38, iš jų net 18 buvo strateginiai bombonešiai H6, galintis nešti branduolinį ginklą. Paprastai per vieną oro gynybos identifikacijos zonos pažeidimą Kinai siūsdavo 5 tokius lėktuvus. Taip pat Kinijos žiniasklaidoje pasirodė pranešimai, taigi de facto pati Kinijos komunistų partija pranešė, kad Kinijoje aktyviai kuriamos naujos itin tikslios trumpojo nuotolio raketos, kurios skirtos karinės infrastruktūros Taivanėje naikinimui. Nurodoma, kad šių raketų maksimalus nukreipis yra iki 1 metro. Jos naudoja pačios Kinijos išvystytą